savais mieux. Būti savimi. Ką reiškia būti savimi? Tai reiškia būti įsišaknijus čia ir dabar. Pilnai priimti save ir aplink mus esančią situaciją. Drąsiai ir net su šypsena žvelgti į prieš mus esančius iššūkius ir ramiai juos nuolat įveikinėti. Kelias į mūsų sėkmę, laimę ir pilną realizaciją visada prasideda čia ir dabar. Gyvenimas tai toks neįtikėtinas dalykas, kad nesvarbu, kas buvo kiekviena iš mūsų praeitie. Kiekvieną akimirką mes galime rinktis būti pilnai. Būti čia ir dabar. Būti ir kurti naują gyvenimą, kuriame viskas bus puiku. Jei dabar negalite nieko pakeisti, paleiskite viską taip, kaip yra. Visų minčių paleidimas dabar yra geriausia, ką jūs galite padaryti. Niekas nėra taip svarbu, kaip viską paleisti. Įkvėpkite ir iškvėpkite giliai kelis kartus. Paleiskite visas istorijas apie esamus faktus. Su kiekvienu iškvėpimu iškvėpkit nuoskaudas. Visiems atleiskite ir padėkokite. Linkėkite visiems laimės ir būkite pilnai savimi. Būkime čia ir dabar. Būkime budrus ir atsiverkime kiekvieną akimirką galintiems nutikti stebuklą. Jūs tai drąsa. Jūs tai stiprybė. Jūs tai unikalumas.